Dabar labai dažnai naudojamas akordas G su keturiais pirštais, būtent variantas. Tada C9 patogų jungti ir EM7. Nes EM7 dažnai grojom arba vieną pirštą, arba kaip turim kaip EM akordą ir spaudžiam dar Re natą ant antros stygos. Bet mes galime naudoti ir Sol natą. Tokia atrodo sudėtinga pozicija, keturi pirštai vietoj vieno, keturiais, kam to reikia, bet jungiant labai gražu. Nes ketvirtas ir trečias pirštas visą laiką išlieka savo vietose, o keičiasi tik bosinės stygos. Šie sąskambiai labai populiarūs, todėl atrodo akordas sudėtingesni, bet jungti jo žymiai yra lengviau. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė, rokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.